Sveiki! Šiandien mes tęsėme rubriką apie Europos parlamento narius išrinktus Lietuvoje. Ir bandom atsakyti tą klausimą, ar jų gyvenimas turi prasme. Kokią naudą jie atneša visuomeniai. Kiekvienas iš jų vieno Europos parlamento nario darbas mokesčių mokėtojams kainuoja apie 50 tūkstančių eurų per vieną mėnesį. Čia įskaičiuoti ir padėjėjai jų ir taip toliau. Tai šiandien pakalbėkime apie Zigmantą Balčytį. Zigmantas Balčytis yra išrinktas pagal socialdemokratų sąrašą už tai, kad jis būtų Europos parlamente, nubalsavo 578,086 rinkėjai. Kągi gero jis nuveikė Europos parlamente? Aš esu peržiūrėjęs visas jo kalbas Europos parlamente ir matot, tos kalbos yra visiškai beprasmiškos. Tik tai viena jo kalba per 5 metus turi prasme. Ir tai yra kalba apie minimalią algą. Dabar žiūrėkite, kokia yra problema. Vokietija sako, kad jeigu fūra važiuoja per Vokietijos teritoriją, ta fūra priklauso lietuviškai bendrovei, lietuviškam UABui ir ji vairuoja lietuvis. Tačiau vokiečiai sako, vat nuo to momento, kai jis įvažiavo į mūsų teritoriją, jūs turite pradėti mokėti jam vokišką minimalią algą, tai yra 1526 eurai per mėnesį. Tokia yra jo alga tuo laikotarpiu, kai jis važiuoja per mūsų vokišką teritoriją. Jeigu jis važiuoja ne per mūsų teritoriją, jūs mokat jam savo lietuvišką algą, bet per Vokietijos teritoriją jūs mokat jam vokišką minimalią algą. Ir po to įsikišo dar Prancūzija ir Belgija. Jie sako, kad, iš tikrųjų, vairuotojui fūros, net nepaisant to, kad jis yra lietuvis, įmonė turi apmokėti viešbutį. Vat jis važiuoja visą dieną, pavargo, eina miegot į viešbutį, ten, reiškia, jam reikia dušo, tualeto, išsimiegot ir iš ryto papusryčiavęs viešbutėje, jis važiuos toliau. Tokį įstatymą priėmė prancūzai ir belgai papildomai prie vokiečių. Kas įvyko? Zigmantas Balčytis kartu su kolegom, kartu su Blinkevičiūte, Tomaševskiu ir Rope kreipėsi į Europos komisiją su prašymu nubausti Vokietiją, Prancūziją ir Belgiją už tai, kad jie reikalauja, kad lietuviui būtų mokamas jų minimalus atlyginimas, kai jis važiuoja per jų teritoriją ir už tai nubaustas valstybės dar ir už tai, kad jos reikalauja, kad lietuviui vairuotojui būtų apmokėtas viešbutis. Tai vat, reiškia, už šitos Europos parlamento narius 2014 metais nubalsavo 1,568,601 rinkėjas. Aš visų pirma noriu priminti šitiems Europos parlamento nariams, kad yra Europos socialinė chartija, kurios 4 straipsnio 1 dalis išaiškinta precedentų numeris 16.14.2, kad minimali alga į rankas Lietuvoje turi būti pririšta prie vidutinės minimalios algos. Tai šiuo metu vidutinė alga, reiškia, minimali alga Lietuvoje yra 625 eurai pagal Europos įstatymus. Tai Lietuva šitą pažeidinėja ir ką daro šitie Europos parlamento nariai, 4, iš jų vienas Balčytis, jie kreipiasi su skundu prieš Vokietiją, Prancūziją ir Belgiją ir prašo, kad Europos komisija nubaustų juos už tai, kad jie reikalauja mokėti lietuviui
jų nustatyta europietiška minimalė alga, kai vairuotojas vairuoja per jų teritoriją. Ir jie ką jie sako? Jie sako, kad Lietuva prarado rinką dėl to, kad mes įvedėm sankcijas prieš Rusiją, o Rusija įvedė prieš mus ir dėl to mes negalim važiuoti į Rusiją ir ten uždirbti pinigų. Tai mes dėl to bandom važiuoti į vakarus, o vakaruose jie reikalauja, kad mes mokėtumėm savo vairuotojams vakarietišką minimalią algą. Labai gaila, kad šito video kažkodėl nėra internete. Tačiau aš kažkodėl video yra užblokuotas, tai aš negaliu jum parodyti, kaip Balčytis šitą aiškina. Tačiau yra stenograma, tai aš dabar paskaitysiu stenogramą ir pakomentuosiu, ką jis sako. Ir tai yra vienintelė jo kalba, kuri turi prasmę. Ji yra bloga prasmė, nes ji yra nukreipta prieš lietuvių vairuotoją. Tai vat jis sako, stodami į Europos Sąjungą, jis nesako, jis skaito, jis kaip visada vat paima lapelį ir taip skaito stovi. Čia aš apsirikau, jis niekada nekalba, jis nemoka kalbėti, jis moka tik tai skaityti. Tai vat jis skaito, stodami į Europos Sąjungą mes privalėjome atverti savo rinkas. Ir visi puikiai žinojo, kokia skirtinga ekonominė situacija, skirtinga mokesčių sistema ir taip pat skirtingas minimalus atlyginimas. Pas mus Lietuvoje irgi jis egzistuoja. Dabar Balstyčiui šitam aš noriu priminti, kad Lietuvoje minimali alga egzistuoja ne todėl, kad Seimas nori, kad jie egzistuotų, o todėl, kad privertė Europos Sąjungą, privertė pasirašyti tą Europos socialinę chartiją. Kitaip jos nebūtų. Ir ji yra 625 eurai šiuo metu. Tik tai Lietuva pažydinėja, nu, o lietuviai nesiskundžia kaip visada ir kaip visada balsuos dar kartą pusę milijono nubalsuos už šitą Balčytį. Taip, tai ir tęsiam, ką jis sako. Bet kalba yra apie tai, kad Vokietija iš tikrųjų įvesdama šitą įstatymą apie vokišką minimalią algą lietuvį, kuris važiuoja per Vokietijos teritoriją, kablelis, stengiasi nukonkuruoti kitų valstybių vežėjus, kad atsirastų laisvesnė rinka, kad jie galėtų ją užimti. Ir ar jums neatrodo, mano kolega, kad vis dėl to, kaip jūs ir pasakėt, reikia išsiaiškinti, kad mūsų Europos Sąjungoje iš tikrųjų nenugriūtų patys pagrindiniai principai pasitikėjimas vienas kitu. Kitaip tariant, Balčytis sako, kad jeigu vokiečiai reikalauja mokėti lietuviui vokišką minimalų atlyginimą, nugrius Europos Sąjunga, kadangi tai yra pamatinis principasgi. Ir nugrius pasitikėjimas vienas kitu. Taip jis sako. Toliau jis sako, Vokietijos priimtas įstatymas nesiderina nei su ekonomine logika, taigi lietuvis gali vairuot šitą fūrą už lietuvišką minimalų atlyginimą, už 625 turi būti, bet iš tikrųjų yra mažiau. Lietuvoje šiuo metu į rankas, minimali alga yra, 395 eurai, ji net yra žemesnė nei 400 eurų į rankas. Taip, ant popieriaus turi būti 625. Taip vat, nėra kur ekonominė logika, nėra jos, nėra tos ekonominės logikos, jeigu jis sutinka važiuot už lietuvišką minimalią algą, tai kam vokiečiai dabar bando mus priverst mokėti jam vokišką minimalų atlyginimą? Kablelis, tęsiam, ką jis sako, nei su kertiniais Europos Sąjungos vidaus rinkos veikimo principais. Tai reiškia ir su principais nesuderinamas šitas reikalavimas, kad mokėti jam vokišką minimalų atlyginimą ir dar apmokėti jam viešbutį naktį. Nu kaip čia? Jisgi gali bagažiniai pamiegoti, jisgi lietuvis. Apie tai čia buvo šiandien kalbama visą vakarą. Tai yra ne tik vienos šalies kišimasis į kitų šalių socialinę politiką ir darbo klausimus. Tokiais įstatymais yra nevakovojama su socialiniu dempingu, tačiau realiai tai yra priemonė uždaryti nacionalinės vežimo įmonės ir panaikinti konkurenciją ypač rytų ir centrinės Europos šalių vežėjų. Jis nori apsaugot Lietuvos nepriklausomybę. Jis sako, kad Vokietija, Prancūzija,
Ir Belgija neturi teisės kištis į Lietuvos vidaus reikalus. Jeigu mes vidui nustatėm minimalią algą, kuri yra labai minimali, tai vokiečiai neturi teisės kištis į mūsų vidaus reikalus, o jie, keulės, fašistai, homoseksualai, bando mum nustatyt mum savo vokišką minimalų atlyginimą. Tai yra labai blogai. Balčytis nori apginti Lietuvos nepriklausomybę. Vat dėl to aš nesu šalininkas vat tų visų atseit nacionalistų ten, kurie labai kovoja už suverenitetą, kaip vat Balčytis, šita vat Blinkevičiūtė, Goga, Ropė, Paksas, dabar kažkoks dar Radžvilas atsirado, visiškas, nu, visiškas. Visiškas. Taip. Europos Sąjunga jau seniai nustatė, kad Lietuvoje, nu, kaip Europos Sąjunga, Europos Sąjunga privertė pasirašyti Europos socialinę chartiją, jeigu mes norėjom stoti Europos Sąjungą. Ir toj Europos socialiniai chartijoje parašyta, kad minimali alga į rankas lygi 60% vidutinės algos į rankas. Tai šiuo metu ant popieriaus tai yra 625 eurai. To nėra, bet nu, Lietuva pažeidinėja tai jau 18 metų. Taip yra. Taip. Tai todėl aš noriu, kad būtų mažiau tos nepriklausomybės, aš jos nevertinu, vat, kai nepriklausomybė kontroliuoja tokie, vat, kaip Balčytis, ji nereikalinga lietuvių tautai, ta nepriklausomybė, geriau būt, vat, labiau priklausomiems nuo Vokietijos ir nuo jos homoseksualių politikų. Taip, toliau tęsiam. Šio apribojimo paveikti vežėjai, siekdami išsaugoti savo verslą ir darbo vietas, dėjo didesnės pastangas persiorientuoti, reiškia, iš rytų į vakarus, todėl nesuprantama, kaip pačios Europos Sąjungos valstybės narės tokių sudėtingiausių laikotarpių įveda apsunkinančias priemonės kitų šalių vežėjams. Rusija, štai kas kaltas, Putin, Free Savčenko, kaip sako Oštrevičius. Putin, štai kas kaltas, Rusija jau taiko apribojimus vežėjams, ypač iš kaimininių Europos Sąjungos valstybių. Kodėl Rusija taiko tos apribojimus? Todėl, kad Lietuva įvedė sankcijas prieš Rusiją. Lietuva įvedė sankcijas prieš Rusiją, o Rusija įvedė sankcijas prieš Lietuvą. Todėl negalima ten važiuoti. Mes prarandam pinigus. Nu, va tokia logika. Putin. Man labai patinka, kaip jo pavardę tarė Auštrevičius anglų kalba. Tai yra toks, nu, vaikiškas kažkoks, vat, šaukimas. Man labai patinka. Pažiūrėkit mano praeitą video apie Auštrevičių. Tai vat. Kaip visada, be abejo, yra kaltas Putinas, dėl to, kad vietoj to, kad kai Lietuva įvedė prieš jį sankcijas, jis pasakytų, taip aš kaltas, ačiū už sankcijas, bauskit mane, o aš jūsų nebausiu, nes aš esu kaltas, jūs nekalti, todėl jūs turite teisę mane baust, mane Putina, o aš jūsų nebausiu, aš prieš jūs neįvedinėsiu sankcijas, nu natūralu, nu tai taip, tai keulė. Keuletas Putinas. Ir aš sutinku su Balstyčiu, kad tai yra negerai. Negerai. Tai vat, mus išdūrė Putinas, mes nežinojom, kad jis įves sankcijas ir uždarys rinką Rusijos, ir kad mes prarasim pinigus. Mes nežinojom, kai įvedinėjom sankcijas prieš Rusiją, o dabar mus išdūrė vakarai. Mesgi nežinojome, kad Vokietija reikalaus iš kiekvieno kad kiekvienam vairuotojui, kuris važiuoja per Vokietijos teritoriją, kad jam būtų mokamas vokiškas minimalus atlyginimas. O vokiškas minimalus atlyginimas yra 2 kartus didesnis nei lietuviškas vidutinis. Tas pats yra Prancūzijai, tas pats yra Belgijoje. Ir dar jie dar sugalvojo, kad reikia vairuotojui nakvot viešbutyje. Nu, prancūzai sako, kad viešbutyje reikia nakvot, nu, nes vairuotojas gal nori nusipraust, gal jam reikia į dušą, gal jam reikia tualeto normalaus. Tai aš šitoj vietoj nesutinku su prancūzais, su jų homoseksualiais įstatymais, sakykim atvirai, su jų
pederastiškais įstatymais lietuviai niekada, niekada nesiprausia ir mums nereikia praustis. Ir vat Balčytis teisingai sako, kad nereikia Balčytis, Blinkevičiūtė, Ropė, Goga, Tomaševskis. Jie visi teisingai sako, nereikia lietuviui praustis. Nereikia jam viešbučio, jis bagažinėje pernakvos. Bagažinėje. Šiandien aš kalbėjau su mūsų atstovė spaudai Giedrė Ostrauskaitė, tai ji man net pasakė, kad ji irgi sutinka su šituo piliečiu, kurio pavardė yra Balčytis, už kurį nubalsavo 578 tūkstančiai lietuvių. Ji irgi su juo visiškai sutinka, lietuviams nereikia ir unitazo. Unitazo tikrai nereikia. Yra krūmai. Yra krūmai. Krūmų mum užtenka. Dar tarp kitko kalbėjau ką tik su Audrium Naku. Jis irgi sako, kad reikia didint veiksmingumą, konkurencinę galę lietuviškų įmonių. Tas vat, ta vat tvarka, kai vairuotojas vairuoja šitą savo fūrą ir sustabdo tam, kad nueitų pašikt, ji šitą vat tvarka iš tikrųjų yra labai bloga, nes ji mažina Lietuvos verslininkų pelną. Labai blogai, kai jis sustoja ir eina kažkur šikt, o jis gali šikt keletą kartų per dieną. Todėl Audrius sako, kad reikia, kad Balčytis pasiūlytų naują įstatymą, kad kiekvienas fūros vairuotojas dar turėtų maišiuką ir kad jis galėtų kakot vairuojant, nesustojant, nes jo tikslas yra pasiekt nuvežt prekes iš Berlyno į Miuncheną, iš Miuncheno į Berliną, iš Berlyno į Miuncheną, iš Miuncheno į Berliną. Šitoj vietoj vokiečiai lietuvius ir gaudo. Jie sako, nu, jūsų visas verslas yra Vokietijoje, iš tikrųjų. Nu, tai viskas. Tai jūs tada mokat normalų vokišką atlyginimą. Už ką aš myliu dar kartą Europos Sąjungą? Už ką aš ją myliu? Ką Europos komisija atsakė šitam piliečiui su reiškia, Zigmantui, Blinkevičiūtei, Ropiai, Gogai, Tomaševskiui? Ką atsakė? Pasiuntė velniop. Europos komisija, Vokietijos vyriausybė, Prancūzijos vyriausybė, Belgijos vyriausybė pasiuntė Lietuvos atstovus, už kurios balsavo 1,568,601 rinkėjas. Vat šitos garbingus žmonės pasiuntė velniop. Ir dabar vežėjai gauna iš tikrųjų vokišką atlyginimą, kai važiuoja per Vokietijos teritoriją, plus gauna tą viešbutį. Ir tai yra nuostabu. Ir tai yra nuostabu. Tai būtent vat todėl aš nenoriu, kad įvyktų tai, ko prašo savo kalboje, kurią aš ką tik skaičiau, šitas vat Balčytis. Jis sako, kad jis nori nepriklausomybės Lietuvai. Nereikia Lietuvai tokios nepriklausomybės, tol, kol tokie kaip Balčytis dar gyvi. Aš tikiuosi, jis labai senas žmogus, aš labai tikiuosi, kad jis išeis kur nors velniop. Kaip jį pasiuntė Europos komisija, Vokietija, Prancūzija ir Belgija. Toliau. Balčytis yra tas žmogus, kuris nemoka anglų kalbos. Dabar, kadangi, nu, mes jau matom, kokia jis. Jis atsispindėjo šitoj va savo kalboj apie minimalias algas, apie tai, kad lietuviams negalima mokėti vokiškos minimalios algos, jis atsispindėjo. Jis atsiskleidė. Jis totaliai atsisklindė. Tai aš galvoju, kad labai gerai, kad jis nemoka anglų kalbos, nes tai jam labai apsunkina darbą. Vat kai kurie žmonės sako, taigi yra vertėjai. Vertėjai visada verčia blogai. Šitą reikia prisiminti. Vat mano praeitas video apie Petrą Auštrevičių. Iš tikrųjų, kai Petras Auštrevičius apsimelavo, kad Marine Le Pen yra Maskvoje, o jį iš tikrųjų buvo Paryžiuje. Jam replikuoja, reiškia, kitas Europos parlamento narys, kuris sako, kad jį yra Paryžiuje, o ne Maskvoje, kaip jis apsimelavo ką tik. Ir jis priduria, Auštrevičiui, jis sako prancūziškai jam,
kad jis stoptų, stoptų, kad jis baigtų kalbėti n'importe quoi. N'importe quoi tikslus vertimas yra bet ką. Kad jis nustotų nesvarbu ką. Nes sustotų kalbėti nesvarbu ką. O išvertė vertės, kad jis nustotų kalbėti šiukšlės. Dabar panašu, bet ne tas pats. Ir vat, kai mes kalbame apie įstatymus, apie teisės aktus, vat tokie vat dalykai, jie tampa labai svarbiais. Jie tampa labai svarbiais. Ir būtent dėl to yra labai svarbu mokėt, nu, bent 10 normalių europietiškų kalbų, didelių kalbų. Nu, bent 5 užsienio kalbos, vakarietiškos, tikrai turi būti pas Europos parlamento nariai. Pas Balčytį nėra anglų kalbos. Jis visą laiką skaito net lietuvių kalbą. Ir jo problema yra tai, kad kai jis skaito, jis dažnai neapskaičiuoja savo popieriaus ilgio su laiku, kurį jam davė. Ir jį nuolat nutraukinėja dėl to, kad jis viršija savo laiką, savo tuo skaitimu iš papiriukų. Dėl papildomo elektros generavimo pajėgumo vystymo valstybėse narėse neskyla klausimas, kad mūsų sukurti tinklai ateityje netaptų keliu dar labiau importuoti iš elektros energijos. Prieš. Prieš. Arba pažiūrim kitą video. Taip pat svarbu, kad komisija imtųsi aktyvesnių veiksmų siekiant susigražinti netinkamai išleistas sumas, bei kartu su valstybėmis narimis skubiai spręstų besikaupiančių vėluojimų panaudotų lėšų klausimą. Taip, tai mes matom, nu, kad pas jį nuolat yra tokia problema, kad jį nutraukinėja, dėl to, kad jis nespėja perskaityti savo nesąmonių. Tai yra beprasmiškos nesąmonės, jo kalbose, tose lapeliuose nėra jokios prasmės visiškai, jie yra apie nieką. Pritariu, sutinku. Pritariu, sutinku, sveikinu, džiaugiuosi. Tai yra vat, visa esmė jo visų tų pasisakymų, kur iš lapelio skaito. Nu ir kitas aspektas, tai yra anglų kalba. Vat, dėl anglų kalbos nemokėjimo būna kartais, kad vat, nėra vertimo ir jis vat, nejaukiai pasijunta. Sveikinu savo kolegą Gabrielių Landsbergį už jo parengtą labai svarbų ir aktualų pranešimą. Europos Sąjunga daugelį metų nuosekliai stengiasi plėtoti abiems pusėms naudingą strateginį partnerystę su Rusija. Tačiau neteisėta Krymo aneksija, tebe kurstomas konfliktas Ukrainoje. Colleague, sorry. There is no translation apparently. Can we check that please? German, English are not there. Could you try again please? Yra du atvejai, kai Balčytis babandė paskaityti angliškai. Iš lapelio, be abejo, jis tik tai iš lapelio gali angliškai skaityti. Ir, nu, tai atrodo apgailėtinai. Tie, kas moka anglų kalbą, jie supras. Tie, kas gyvena Anglijoje, jie tikrai šitą supras. Vat. Man labai patinka, kaip jis sako žodį lek. Pažiūrim. It is very regrettable that from year to year we see so little progress on the Bosnia and Herzegovina side in the European integration process. Remaining major blockages as well as internal political divisions and tensions do not allow agreeing and adopting required strategies that would enable the country to use available European pre-accession financial instruments. The lack of clear political direction in the country and lack of determination deprived the country and its people of the long-term economic and social benefits the EU is willing and able to offer to Bosnia and Herzegovina. Thus, I call on the leaders of the country to show initiative and willingness to direct the country to the European path. Na ir pagaliau kita Balčytio šito Balstyčio kalba yra apie Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvencija. Jis kritikuoja Europos tarybą, Europos Sąjungos tarybą, dėl to, kad ji per lėtai priima neįgaliųjų teisių direktyvą. Labai gerai, kad jis kritikuoja
Europos Sąjungos taryba dėl neįgaliųjų teisių, dėl to, kad va, tas įstatymas, ta direktyva dar nepriimta. Tačiau man yra labai džiugu pranešti balstyčiui, kad yra ta va, Europos, jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvencija ir joje yra daugiau teisių nei direktyvoje. Joje yra daugiau teisių, neįgaliųjų teisių. Tai dabar aš noriu jam pasakyti šitam balstyčiui, kad jau yra tarptautinių lygmenių priimtos konvencijos, va ta jungtinių tautų konvencija ir Europos žmogaus teisių konvencija, iš kurių jau dabar seka, kad neįgaliųjų pati mažiausia pašalpa yra pririšta prie skurdo ribos. Skurdo riba Lietuvoje yra 307 eurai. Skurdo rizikos riba. Dabar neįgalėjai gauna Lietuvoje 109 eurus per mėnesį ir turi iš to gyventi. Ir Lietuvos vyriausybė aiškina tai tuo, kad jie neuždirbo darbo stažo. Jie neuždirbo darbo stažo dėl to, kad jie yra neįgalėjai. Labas rytas. Ir nepaisant to, kad jie neuždirbo darbo stažo, jungtinių tautų teisė, Europos žmogaus teisių konvencija reikalauja, kad jiem vis tiek būtų mokama ta pašalpa, kuri atitinka minimalią tą vat, skurdo rizikos ribą. Tai ji turi būti 3 kartus didesnė tų neįgaliųjų pašalpa. Ir dabar, kai balčytis kaltina ten Europos Sąjungos tarybą, tai yra vėlgi bandymas pateisinti Lietuvą, kodėl Lietuva pažeidinėja jungtinių tautų žmogaus teisių, jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvenciją. Ir Lietuva nuolat pažeidinėja tą konvenciją, dar daugiau aš noriu papasakoti tam balstyčiui, kad jam reikėjo pasakyti Europos parlamente, kad Lietuvos aukščiausiasis teismas atsisako pripažinti šitą konvenciją privalomų teisės aktų, nepaisant to, kad šitą neįgaliųjų teisių konvenciją pasirašė Lietuvos prezidentas ir už ją nubalsavo Seimas. Tai yra šiurkštus žmogaus teisių pažeidimas. Ir vien už tai Lietuvą reikia bausti. Tokie yra Europos parlamento nariai, savo balsais, būtent šitą Europos parlamento narį parėmė 578 tūkstančiai 86 rinkėjai. Ir jie be abejo parems jį dar kartą už 3 mėnesių.